Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Unix komandą su puikia pergale. Jie tikrai šiandien gerai žaidė ir yra nusipelnę šios pergalės. Mes turbūt, kaip lygų su lygiais, kovojame du ketvirčius. Ir ypatingai prastas buvo trečiasis, kada mes įklimpom į aktyvę Unixo gynybą ir labai mums sekėsi sunkiai pilnyti taškus. Kita vertus, turbūt reikia pripažinti, kad mūsų snaiperiai šiandien turėjo progų pelnyti laisvus taškus, mesdami laisvus metimus, tačiau šiek tiek pritruko laimės. Aišku, pasitaikė tokių, sakyčiau, kvailų, galbūt klaidų tiek gynantis, tiek puolant. Na ir aišku, pabaiga vis tik priklausė Unixo komandai. Klausimų treneriui? Treneriui akivaizdu, kad ne visi žaidėjai yra geriausios sportinės formos savo individualiai, kaip šiandien spręsti problemą, ypač atėjant Eurolygą. Spręsim, kaip treniruosim to žaidėjus. Kita vertus, galbūt tokios nesėkmingos rungtynės pasitaikė turbūt pirmos, nes tie žaidėjai, aš žinau, ką jūs turite omenyje, ne visi žaidėjai šiandien sužaidė pagal savo galimybes, kitose rungtynėse jie ganėtinai gerai žaidė. Taip, kaip taip mes tą ruošim, todėl kad jisai yra turbūt tvirčiausias iš mūsų tokių ketvirtų numerių, kurie gali nulaikyti stiprius varžovus ant arti krepšio. Mes tą treniravome ir buvom tą buvom numatę, kadangi Unixas tikrai pasižymė stipriais krepšininkais šioje pozicijoje ir kurios yra sunku nulaikyti arti krepšio. Nemažai laiko jie žaidė su dviem dideliais, aš turiu omenyje Lampę ir Launcherą, ir turbūt mes nesiryžom panaudoti kitų krepšininkų. Jeigu kalbėt apie jo debiutą, aš manau, kad jaunas vyras išėjęs į aikštelę tikrai nepasimetė ir vaizdo negadino. Aišku, jam šiek tiek reikia pastreniruoti su komanda, kad jisai perprastų ir gynybos sistemas, ir puolimo kombinacijas, kadangi jam pritrūkdavo sekundės dalies, kad jisai susiorientuotų. Tačiau visumoje aš manau, kad galima būti patenkinti jo debiutu.